trumpai, reiškia, šitose rungtynėse vėl, aš manau, mus išgelbėjo geras puolimas, pataikymas, geras kamuolio vaikščiojimas, kaip sakant, nu, tikrai puolime galima sakyti, žaidėm komandiškai, išskyrus kelis tuos momentus, kai paleidom iniciatyvą. O kad paleidom iniciatyvą, tai buvo pasakyta visą laiką, kad svečiuose žaidžiant, bet kiek laimint, reikia būti susikaupus, nes va taip ir atsitiko. Paėmėm kontrolę truputį, kaip sakant, praradom ir gerai, kad ten tas tritaškis Maiko, vėl septyni taškai, o galėjo matyti viskas apsiverst. Aš tik vieną galiu pasakyti, kad LKL dabar nėra tų komandų, su kuriuom bus tikrai lengva žaisti, ypač išvykui. Aš manau, Šiauliam irgi sunku, yra daug jaunų žmonių, tai aš manau, kad jie irgi atsigaus ir tikrai bus sunku visiems žaisti Šiauliuose. Ką norėčiau padėkoti vyram, kad tikrai, nes mums šitie, kad tikrai, kaip sakant, susikaupę išėjau žaisti, nes šitą pergalį mums labai daug, kaip sakant, reiškia, nes po tokio pralaimėjimo Lietuvos rytoj mums reikėjo reabilituotis. Taip kad, gal tiek. Iš 40 minučių, gal kokie 15 minučių žaidė taip, kaip norėčiau, kad žaistų. Didžiausios bėdos yra tai, kad klystam elementariose situacijose. Vat prieš protingus žmonės žaidžiam, išnaudoja, nu, tokią elementarę, nelementarę, bet kažkokį tai abejonę, dar kažkas, iškart išnaudoja. Kur čia sugalvojom, ar padėsim, ar pasikeisim. Nieko negaliu aš labai pykti. Mokėmės, darėm, kai kurie epizodai buvo geriau. Labai daug reikia išmokti. Norėčiau, kad daug geriau žaistų žaidėjai. Suklystam tokiose elementariose situacijose. Turim pataikančių žmonių, neturim didelių. Turim didelių, bet ne taip jie žaidžia, kaip reikėtų. Taip kad laukia daug sunkaus darbo, norint pagerinti žaidimą.